Kas yra kino teatro kėdė, kiekvienam yra skirtingai. Vienam jinai yra reikšminga, kitam visiškai tas pats, kurioje vietoje atsisėsti, svarbu tik tai, kad galėtum matyti filmą. Tačiau tas žiūrėjimas labai yra svarbus ir svarbus jisai buvo nuo pat pradžių planetoje, kada buvo ir medinės kėdės, tai galite įsivaizduoti, koks būdavo garsas, kai atsilenkinėdavo, tai buvo tam tikra ritmika, kada žmonės sėdasi, kada jie keliasi, kada jie išeina, būdavo tam tikras netgi kaip muzikinis kažkoks tai kūrinys. Po to kėdės tapo minkštesnės, žmonėms tapo patogiau žiūrėti filmus, jaukiau galbūt, bet tam tikras kampas visada buvo svarbu. Dažniausiai kino vertintojai ar kritikai ar tie, kurie jautėsi kaip ir kūrėjai, jie vis tiek stengiasi, kad ekranas būtų kuo arčiau jų, tarsi visų kūnų ir siela jis įžengia į tą vaizdą, į tuos įvykius, į tą istoriją ir tame dalyvauja be jokių kliūčių, be jokių kažkokių tai pakaušių, plaukų styrančių, tiesiog net be garso kažkokio tai trukdžio. Tai pirmoje eilėje visada sėdėdavo ir Saulius Macaitis, ir Skirmantas Valiulis, ir Živilė Pipinytė, ir nesvarbu, kaip kėdės pasikeisdavo, ar jos minkštesnės būdavo, ar tos, kurios atėjo iš Lietuvos kino teatro salės 8-8, kurios buvo specialiai užsakytos ir gamintos Vokietijoje, ar ant medinių, vis tiek tie kino vertintojai, kino žmonės vis dėlto mėgo tą pirmąją eilę. Skalvijoje visada buvo tas tarpas, tai buvo tokia kaip ložė, mes vadiname trečioji eilė. Tai čia jau buvo ta reprezentacinė vieta ir visokiem ambasadoriam, garbingiam svečiam. Bet visada ir buvo žmonių, kuriem buvo labai gerai ir patogu sėdėti ant sofkutės, kas irgi yra simboliškai, tai yra vis tiek tavo vieta, tavo kėdė. Tai ta evoliucija kėdžių yra labai įdomi ir va šios, su kuriomis mes atsisveikinam, tai vis tik tai yra istorijos dalis, kuri priklausė dalis Lietuvos kino teatrui, kurio jau nebėra, ir Skalvijai, kuris, ačiū Dievui, dar yra, bet pakeisim kitas kėdės, kurios turbūt irgi taps istorijos dalim mūsų kino teatro.